Tai reiškia, anglų kalbos irgi nežinai. What are you talking about, man? So, how much your trainer said that would give you if you learned English? He said if I will be better. He said tis kol tu baigit, kad gausi 500 eurų, ne? Ne, klausiu, kiek gausi, jeigu išmoksi anglų kalbos. He said if I get learn English very well, he will give me $500. O, oh, dollars, euros. To treneris daug pinigų jaučiu turi, kad taip dalinas jais. Man atrodo, aš gal paveldėjęs iš trenerio tokį suklumusi tarp pinigų. Kaip sako, aš mokyklai sukuosi ir gaunu pinigus, tai nežinau, kuris sukasi.